Sveiki, aš jau sakiau, kai išsiaiškinau maždaug priežastis šito baisaus karo. Jau sakiau, nebepasisakinėsiu, jau išeisiu atostogų, nes čia buvo kaip puzlas, čia iš tiesų sprendžiau tą puzlą. Dar nebuvo tie rusai atėję į Ukrainą. Nuo vasario pradžios sprendžiau puzlą. Nes šitie įvykiai, kurie yra ir kurie bus, jie buvo pasakomi kažkokiam tai kodiniam kalbom, sutapimais. Prisiminkite tą išmestą UN2927 nuodo konteinerį į pajūrį vasario 4 dieną. Ir žmogus, kuris sakė, tu man išspręs šitus puzlus ir aš juos išspręsdavau, man tie puzlai rodė, kad rusai įsiverš į Melitopolį. Vat aš puzlą taip išsprendžiau, tas žmogus atmetė. Pasižiūrėkit, kokius pirmus objektus paėmė, pirmą Černobylį ir tuo pačiu metu iš kitos pusės į Melitopolį įėjo. Tai man Melitopolį rodė vasario pradžiai. Ten aš nepasakosiu, kaip tie puzlai sprendžiami. Ten aš gyvenime nenorėčiau tokiems sambūriams priklausyti ir organizacijom ir kaip ten sako, forced member. Nu, taip gaunasi dėl brolio paieškos. Teko ir su šitais žmonėm pabendrauti. Tai yra, jie kaip magai, nu, jie kažkokiam tai taip ant filosofinio maždaug debesies sėdi kažkur kitam lygmeny. Bet kadangi aš baigus filosofiją, aš mačiau tų žmonių, kurie visiškai kitam lygmeny sėdi, dėl to nesakau, kad pamišėlių kompanija, bet panašiai gaunasi, bet įdomiausia, kad ta komunikacija, tos perkeltinės prasmės, yra suvokiama mažam ratui žmonių, iš tikrųjų. Ir dabar tam informaciniam kare, kas susiję su karinė ta operacija, kaip vieni vadina, kiti vadina karu, irgi yra visokių prasmių, tai tenais ligoninė, kuri neveikė ir kuri buvo kariuomenės fortpostas, paverčiama su influencerė, kuri turi 100 000 sekėjų, staiga veikiančią ligoninę. Gimdymo skyrius įrengiamas Rusijai, bet influencerė leidžiasi iš antro aukšto. Ten, pagal mane, tai ten net ir pilvas priklyvotas. Ten, nu, kažkokios tai ten nesąmonės, ten kažkokios kraujosruvos yra, kitą dieną jų nebėra. Ir žmonės, kurie susiję su medicina, kurie tu dalinasi, turi patikėti, tai kraujosruvos anvoko nedingsta labai ilgai šalinasi. Fioletinė virsta žalia, paskui geltona. Savaitę kokią restą susitrenkia tą vietą. Ir kad anvoko būtų, tai va čia va susitrenkia, tai čia ir būna anvoko. O yra labai gili naktis, aš ką norėjau pasakyti. Pasaulis visiškai išprotėjo. Pamiršau aptarti antraštės, kad dėl pritaikytų rusams sankcijų ant galvos mums nukris kosminė stotis sverinti 500 tonų. Tai čia iš viso yra šiaip tai nejuokinga, bet aš skaičiau ir juokiausi, nes jau čia apsauginė reakcija į visą šitą absurdą. Ir iš visų juokingai skamba NASA, tai tokia labai šita protinga organizacija, stebi saulę. Stebi saulės solerinius koroninius išpolius prie žemę. Filmuoja ten, stebi, turi satelitų ten programą. Ir dabar NASA sako, ai mes kaip nors be rusų apsieisim, kaip nors mes aptarnausim tą kosminę stotį. O ten pasirodo, rusai aptarnauja tą kosminę stotį ir dabar jiems neleis ten skristi ir aptarnauti. Ir kažkokių ten elementų, detalių, kažkokių tai vežti. Nu ir tada baisusis ten tas diktatorius ir pasakė, tai gerai, nu tai dabar 500 tonų nukris. Bet pagal mūsų skaičiavimus, tai tas stotis yra ne virš Rusijos, kur tau, kažkur kitur. Tai sako, ant Rusijos nenukris. O dieve, kokia man čia rūkšlė atsirado tų rūpesčių. Bet nukris ant šunų, kurie loja, kur palaiko tą karą. Tai dabar kas labiausiai loja, kuris šunų loja, tai mes. Tai to kosminės stotis, gal virš, pavyzdžiui, virš Lietuvos kabo.
Gabrielius turi rėkia, kad reikia baisinės sankcijas daryti, o gal stotis 500 tonų gabo virš Lietuvos. Tai aš nesu, kaip sakant, artileristas, kad galėčiau apskaičiuoti, bet čia matyt net nereikia apskaičiuoti. Čia jie rodė, žinai, artilerinės bombos pusės tonos krito, o čia 500 tonų, čia 1000 kartų daugiau nukris. Tai artilerinė bomba ten kaip ten miestą gali išsprogdinti, nu tai čia nukris ant Lietuvos, tai Lietuvos nebeliks. Bet čia amerikonų sankcijos rusams ir visos antraštės šiandien kirba. Ir dabar grįžkime, jau dabar yra 12 valandų, bet man ta kosminė stotis rūpi. Aišku, galėtumėte sakyti, tai ko tu čia rūpinės, bet palaukit, mum ant Lietuvos gali kosminė stotis užkristi. Ir čia ne anekdotas, čia antraštės. Jokas įmonės, o ką daryti? Manęs ir klausia, ar tu evakuojasi, nes Lietuvos tai neliks, ai sakau, nesievakuoju, tai bus proksta. O aš taip, nu tai, tai kur čia privažinėsi? Jeigu jie nusprendė čia viską išsprogdinti ir ta kosminė stotis nukris, jie sakys, kad Putinas ją nuvertė. Aš garantuoju 100%. Tapo su tom atominėm, kaip įdomiai gaunasi. Atominė yra karinis objektas. Tu tenais ar afekto būsenai, ar hipnozijai, ar laikina beprotybė, ar apsiuosti į kokso, ar kažkas įtikino tai padaryti, atiduoti atominės draugui Putinai, visas. Tai ten dar yra neveikiančių. Ten iš viso, kaip pasižiūriu, ten labai didelis sąrašas, labai daug yra atominių Ukrainoje. O veikiančiuose, tai ten ketvirtas reaktorius yra statytas, nedastatytas iki galo, ten šiaip labai daug yra ką veikti. Atiduodė visas atominės, atiduodė dar smilkstančią Černobylį. Kadangi esi aktorius, nieko nesigaudo apie teisę, patarėjai matyti irgi aktoriai. Nesuvoki, kad žemė po atominė pasidaro Rusijos nuosavybė. 30 km spindulys aplink atominė yra išskirtinė apsaugos zona, jeigu ten yra miestas, miestas įeina į apsaugos zoną. Tai žinokite, gerbėmėjai, kaip yra civilinė teisė, baudžiama yra ir atominė teisė, kaip ir kosmoso yra teisė. Ir jūrų teisė yra. Tai ir atominė yra 100% atskira rūšis. Ir ten visos tos, ir vat kodėl ta tatena taip atsargiai šneka ir bendratarbiauja. Ir kodėl tos kameros atsijunginėja. Tai kaip gali būti Rusijos federacijos nuosavybėje Ukrainos kameros? Negali būti elektra atsijunginėje. Ir na, man čia kiti žmonės sako, nereikia gelbėti ir stabdyti, bet paskutinį kartą turbūt bandau kreiptis į mūsų karius. Tai iki galo jums nesakoma informacija, nes Lietuvos kariuomenė neturi nei atominės saugos specialistų, nei teisininkų neturi. Tai jeigu ten yra dabar tokios salos Rusijos federacijos šita žemė, ane? Tai jūs važiuosite prieš Rusiją kariauti, taip išeina. Lietuvos vardu, ne kaip najomnikai, ar kaip, nu, ten šitie legionieriai, tai jie ne Lietuvos vardu važiuos. Bet jeigu važiuosite dabar Lietuvos vardu, kaip čia greičiausiai yra organizuojama, tai Lietuva užpuls Rusiją, taip išeina. Tai jie smoks atgal, tai čia 100% įgaisite su Lietuvos uniformomis ir emblemomis. Dar ten kaip, o, kai mano rūpesčio nauja atsiranda rūkšlė. Jeigu ten kaip namjomnikizmas, kombatavimas, tai yra viena. Yra vidaus reikalų ministerija, tiesa pilotai, tai yra magistra baigusi teisės, atleido Lietuvos piliečius nuo leidimų išsiemimo kombatavimui. Tai Ukrainos, kuri yra TSRS Respublika ir mūsų konstitucinis įstatymas pasirašytas Vytauto Landsbergio 92 metais neleidžia jungtis į jokią sąjungą su buvusiomis tarybų socialistinėmis respublikomis. Čia jau nebegalioja, bet konvencijos galioja. Ilgi kombatavimas taikos metu yra karo nusikaltimas. Nes tenais iki galo šita nėra viena kita valstybė, viena kitai paskelbusi karo.
Ukrainoje yra karo padėtis, Rusija nėra paskelbus. Dėl to, kai nepaskelbtas karas, jis yra nekonvencinis. Nekonvencinėme tu gali padaryti karo nusikaltimą, jeigu įstosi kažkurioje tai pusėje. Dėl ginklų tiekimo viską jau policija jau atvažiavo, jau sakė, negalima kritikuoti. Pasirodo, konstitucinės Landsbergio įstatymas, konstitucijos integrali dalis negalioja, kad negalime jungtis. Čia Litpol Ukr brigada irgi buvo kuriama, prieštaraujant tam įstatymui. Tiek to, čia daug kas ne pagal įstatymus vyksta, bet aš norėčiau perspėti, kad jeigu Zelenskis panaikino atominio nusiginklavimo sutartį, tie visi objektai yra ne tik Rusijos nuosavybė, bet tenais yra atsiranda ir žemė po jais. Ir aš taip su vietoj ten nelyščiau, nes tai jeigu Kinija, pavyzdžiui, stos Rusijos pusėje, tai, nu, ten visiškas bus faršas. Čia pabaigai pacituosiu iš Kusturicos filmo apie Balkanų karą, kur kariškis sako, čia ne mūsų karas, čia trečiųjų karas. Čia ne mūsų karas, čia trečiųjų karas.